Sveiki, mano brangieji. Iškart norėčiau pradėti nuo pačių svarbiausių žinių. Būtent kas esate Magas klubo nariai arba planuojate tokiais tapti, tai Magas klubo reali kaina yra 9,99 €. Jeigu matote aukštesnę kainą, greičiausiai naudojatės Apple įrenginiais. Tai didesnę kainą matote būtent dėl savo įrenginio. Tai jums geriausia būtų tiesiog nueiti naršyklėje į youtube.com ir per ten užsisakyti Magas klubo narystę, tuomet jūs kainą turėtumėt matyti 9,99 €. O galbūt turite dar ir Android mobilųjį, tai tuomet prisijunkite prie savo YouTube paskyros per Android mobilųjį ir tada įsigykite narystę. Tai tiesiog norėjau informuoti, kad nepermokėtumėt, nes tai nėra kažkokie tais papildomi klubo mokesčiai, o tai yra būtent mokestis, kurį jūs sumokate dėl to, kad naudojatės Apple įrenginiais. Na kągi, tai šiandien turėsime Liepos 29 dienos pilnaties prognozę, kurios galiojimo laikas, kaip visada, yra porą savaičių iki jaunaties, kuri bus rugpjūčio 12 dieną. Žiūrime prognozę pagal savo 3 pozicijas – Saulės ženklą, Mėnulio ženklą bei ascendentą. Tokiu būdu jūs pamatysite detalesnį laikotarpio vaizdą. Na ir daugiau nieko nelaukiam, keliaujam pasižiūrėti, kas mūsų laukia rugpjūčio pirmoje pusėje. Avinai. Avinukai jums iškrito labai graži pozityvi korta, tai yra taurių 10. Taurių 10 rodo didžiausią pasitenkinimą, pilnatvę, harmoniją, džiaugsmą. Dažniausiai 10 reprezentuoja ne vieną žmogų, o būrį žmonių. Čia gali būti malonios išvykos ar šventės susijusios su šeima ar kita bendruomenė. Bet čia jūs jaučiate palaikymą tos bendruomenės, čia jūs jaučiate, kad galite pasikliauti tą bendruomenę. Jeigu tai ne bendruomenė, tai jūs turėsite vis tiek galimybę priežastį kuo džiaugtis, nes pasižiūrėkite, čia mes ir vaivorykštę matome, ir visi yra patenkinti, ir turi aukštą savivertę, ir nuotaika gera, daug pozityvumo, geras oras. Tai panašu, kad emociškai jūs turėsite kuo pasidžiaugti šių 2 savaičių laikotarpyje. Gali būti kažkokios tai malonios žinios, gali būti kažkokie pasiekimai, arba gali būti, kad su kažkuo poroje jūs, pavyzdžiui, jausitės 9 danguje, taip? Tai gali būti ir poros korta, kai abu žmonės žiūri viena kryptimi, viens kitą paremia ir viens kitą labai vertina. Net ir su darbu gali būti susijusios tos naujienos, bet šita korta rodo, kad kažkas tai jums atneš emocinę pilnatvę, džiaugsmą. Kažkam iš jūsų tai bus atostogos, kažkam iš jūsų gali būti santykių perėjimas į kitą lygį, kažkam iš jūsų gali būti žinia apie anūkus, taip. Kažkokios tai malonios žinios, kurios privers jūs labai džiaugtis. Tai avinukai linkiu didžiausios sėkmės šios pilnaties laikotarpiu. Visas asmeninės paslaugas rasite elektroninėje parduotuvėje. Išsames mėnesio prognozes galite paklausyti tapę Magas klubo nariais. Na ir taipogi būsiu labai dėkinga už bet kokio tipo aktyvumą šiame kanale. Na, o mes kaip visada pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Jaučiai. Jautukai jums iškrito didysis arkanas Šventikas. Šventikas tai yra žinių, išminties korta, tradicinių institucijų korta. Kažkam iš jūsų čia gali būti svarbios žinios susijusios su mokslais, studijom. Gali būti ir kažkokia tais mentorystė, arba jūs kažkam tampat mokytojų mentorium, arba jūs turite tokį žmogų, iš kurio jūs galite pasimokyti, įgyti patirties, įgyti žinių kažkokių tais. Šventikas visada sėdi soste ir tik nuo jo priklauso, ar jūs būtent gausite tą raktą ar ne. Dėl to labai svarbu, kad jūs laikytumėtės taisyklių ir labai svarbu jam yra paklusti. Gali būti situacija, kad jūs keliaujat į darbo pokalbį ir būtent jūs turite paklusti tam darbdaviui, sukurti tą gerą įspūdį, jeigu norite, kad jūs priimtų į darbą. Galbūt jūs keliaujate būtent į banką, nes jums reikalinga paskola. Vėlgi, tik nuo banko, tik nuo šventiko priklauso, jūs gausite tą raktą ar ne, taip.
Galbūt jūs einate į vairavimo egzaminą. Vėlgi, nuo vertintojo priklausys, gausite tą raktą ar ne. Taip, čia gali būti įvairiausios situacijos, kur jūsų tikslas yra raktas ir kad jį pasiekti, kad jį gauti, jums reikia parodyti save iš pačios geriausios pusės. Na ir taipogi tai yra religijos korta. Dėl to čia gali būti keliavimas į bažnyčią, įvairiausios šventės susijusios su bažnyčia, taip, kažkam tai gali būti vestuvės, kažkam tai krikštynos, kažkam tai gali būti poros pamokėlės prieš vestuvės, jeigu jums yra aktuali būtent religinė tematika, arba patys pradėsite labiau gilintis į savo būtent tą vidinį pasaulį, taip. Na ir taipogi tai yra tradicijų korta, labai senamadiška korta. Galbūt kursite savo aplinkoje naujas tradicijas, galbūt su šeimyna palaikysite senas tradicijas, taip, kurias jau esat susikūrę. Šitas šventikas yra būtent tų senų tradicinių pažiūrų ir jisai gali būti net ir jūsų šeimos narys. Ypatingai jeigu jūs esat labai unikalus žmogus, tam tikra balta varna, taip, tai šitas šventikas ne visada gali jums patikti. Jisai gali jums sakyti tokius dalykus, kaip pavyzdžiui, kaip tu atrodai, gėda prieš kaimynus, čia nerealus darbas, susirask normalų rimtą darbą, taip, tai vis tiek, kadangi yra tam tikra hierarchija, būtent šita korta rodo tam tikrą hierarchiją, pagarbą vyresniems, tai vis tiek labai svarbu, kad jūs parodytumėt tam žmogui pagarbą, padėkotumėt už jo nuomonę, bet darytumėt tai, kas jums atrodo svarbu. Taip, kaip jūs įsivaizduojat savo gyvenimą, taip ir reikia elgtis, bet šita korta visada skatina parodyti pagarbą. Galbūt tai yra jūsų darbdavys, pas kurį jūs einate, taip, prašyti pavyzdžiui atlyginimo pakelimo. Tai su juo susitarti galima, bet čia labai svarbu parodyti, kad jūs jį labai gerbėte. O jeigu jūs čia kažkur darbinatės, tai greičiausiai institucija bus tradicinė, būtent kur yra aiški hierarchija, kur yra daug grupių vadovų, skyrių vadovų, visi supranta, kam yra pavaldus, taip, čia nėra darbo vieta, kur yra daug naujovių, kur yra daug technologijų, kur žmonės visi bendrauja viename lygyje, čia būtent ne ta situacija. Čia netgi gali būti ir kažkokios tai valstybinės institucijos, galbūt jūs einate bendrauti dėl savo vaikų su valstybiniais darželiais, valstybinėm mokyklom, gimnazijom, o galbūt jūs einate dėl savęs, taip, į sodrą, VMI, užimtumo tarnybą, įvairias institucijas ir ten yra būtent už jūs viršesnis žmogus, su kuriuo reikia bendrauti ir parodyti pagarbą. Tai jautukai linkiu didžiausios sėkmės šios pilnaties laikotarpiu. Visas asmeninės paslaugas rasite elektroninėje parduotuvėje. Išsames mėnesio prognozes galite paklausyti tapę Magas klubo nariais ir taipogi būsiu labai dėkinga už bet kokio tipo aktyvumą šiame kanale. Na, o mes, kaip visada, pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Dvyniai. Dvyniai jums iškrito taurių trejetas, maloni korta, pasižiūrėkite, 3 žmonės kažką tai švenčia ir būtent šita korta rodo bendruomenę, grupę žmonių, kurie susirenka ne iš reikalo, bet dėl malonumo. Taip, čia gali būti, kad turėsite malonų pasisėdėjimą su draugėmis, gali būti malonus pasisėdėjimas su šeimos nariais, galbūt kažkieno tais gimtadienį švęsite, taip, galbūt kažkoksai tai vakarėlis, šventė, renginys, į kurį esate pakviesti, arba tiesiog jūs jausite per šias 2 savaitės, kad jūs turite kažkokių tais artimų, mylimų žmonių ratą, kurie bet kada jūs pasiruošę palaikyti, taip. Emociškai labai maloni korta, pozityvi, jinai rodo būtent, kad turėsite galimybę atsipalaiduoti, atitrūkti nuo darbų, su kažkuo tais maloniai laiką praleisti. Ir tai gali būti arba 3 žmonių kompanija, arba didesnė grupė, netgi gali būti ir darbo vakarėlis, gali būti apskritai, kad gausite kažkokių džiugių žinių, kuriomis norėsite būtent pasidalinti su artimiausiu ratu, dėl to susitiksite ir kažką tai švęsite. Tai nuostabi korta atsipalaiduoti, nuostabi korta sulaukti paramos iš kitų žmonių ir tą paramą kitiems suteikti, taip emociškai panašu, kad jūs turėsite tą pilnatvės džiaugsmo jausmą šių 2 savaičių laikotarpyje.
Tai dvyniai linkiu didžiausios sėkmės šios pilnaties laikotarpiu. Visas asmenines paslaugas rasite elektroninėje parduotuvėje. Išsames mėnesio prognozes galite paklausyti tapę Magas klubo nariais ir taipogi būsiu labai dėkinga už bet kokio tipo aktyvumą šiame kanale. Na, o mes kaip visada pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Vėžiai. Vėžiukai jums iškrito lazdų dvejetas, mes matome dvi lazdas ir jos reprezentuoja dažniausiai kažkokias dvi situacijas, du asmenis, kai reikia pasirinkti, ar aš lieku praeityje, ar einu į ateitį, ar aš lieku šioje šalyje, ar kraustausi į kitą šalį, ar pasilieku su šiuo partneriu, ar renkuosi kitą partnerį. Ar noriu įsipareigoti, ar noriu laisvės, ar noriu pasilikti šiame darbe, ar noriu bandyti kažką naujo. Na, kažkoksai tai pasirinkimas tarp dviejų. Ir va čia yra tas strategijos kūrimo, mąstymo etapas, kai jūs pradedat viską analizuoti, visi pliusai, minusai, ką daryti, galbūt čia yra kelionės planavimas, galbūt čia yra baldų rinkimasis, o kažkam tai gali būti kažkokie tais būtent svarbesni gyvenimo klausimai, kur jums reikia labai gerai apsvarstyti vis dėlto, ką rinktis. Taipogi čia gali būti gyvenimas tarp dviejų, pavyzdžiui, gyvenimas tarp dviejų miestų, gyvenimas tarp dviejų šalių. Galbūt jūs esate tarpininkas tarp dviejų, pavyzdžiui, šeimos narių, kurie šiuo metu nesikalba, jūs perdodat vienas kitam svarbią informaciją, taip jūs esate ta jungtis tarp dviejų žmonių. Galbūt jūsų partneris yra kitoje šalyje ir yra būtent tas atstumas tarp dviejų asmenų, galbūt jūs bendraujate per nuotolį, taip. Tai šita korta gali rodyti norą keliauti, gali rodyti, kad yra kažkoksai tai fizinis atstumas tarp dviejų žmonių ir taipogi kažkokie tai svarbus sprendimai pasirinkti, ar vieną iš dviejų partnerių, ar apskritai pasirinkti, ar aš noriu įsipareigoti ar nenoriu įsipareigoti, bet šita korta dažniausiai rodo, kad žmogus jau nori to šviežio oro gūsio, tik dar nedrįsta žengti to žingsnio, bet jau viską analizuoja, planuoja ir kai prisirpsta idėja, taip, kai žmogus jau susikurs aišku planą, jisai būtent stvers tą naują galimybę. Tai panašu, kad jūs žiūrite į tolį ir jūs jau norėsite paplanuoti kažką tais daugiau ateičiai. Tai vėžiukai linkiu didžiausios sėkmės šios pilnaties laikotarpiu. Visas asmeninės paslaugas rasite elektroninėje parduotuvėje. Išsames mėnesio prognozes galite paklausyti tapę Magas klubo nariais. Na ir taipogi būsiu labai dėkinga už bet kokio tipo aktyvumą šiame kanale. Na, mes kaip visada pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Liūtai. Liūtukai jums iškrito taurių šešetas, labai maloni energetinių mainų korta, čia žmogus tikrai nėra vienas ir taipogi šita korta reprezentuoja praeitį, nostalgiją. Labai dažnai iškrenta šita korta tuomet, kai mes dovanojam kažkam dovanas arba mums kažkas dovanoja dovanas arba žmonės iš praeities būtent vėl grįžta į mūsų gyvenimą, ypatingai tai būna, kai švenčiame gimtadienius, taip. Tai kažkas atkeliauja vieną kartą į metus mums parašyti gimtadienio sveikinimą. Galbūt keliausite į vietas, kur buvote būtent prieš metus ar kur praleidote savo vaikystę, paauglystę. Kažkas jums gali sužadinti tą nostalgijos jausmą, gali atkeliauti ir jūsų buvę mylimieji. Kažkas jums gali sužadinti tą nostalgijos jausmą, muzika iš praeities, patiekalai iš praeities, žmonės iš praeities, galbūt kažkoksai tai grupiokų, klasiokų susitikimas gali taipogi būti. Jeigu kalbant apie dabartį, tai čia yra malonūs energetiniai mainai, vienas duoda, kitas ima, tada atvirkščiai viskas vyksta, visi yra dėkingi už tai, ką gauna, čia netgi gali būti kažkokia tais pagalba ar dovanos iš kaimynų, tuomet jūs kažkuom tais atsilygina tiem kaimynam. Būtent tokios situacijos, kaip dažnai sakau, kad kaimynas, pavyzdžiui, atneša obuolių, o jūs
iškepat atsidėkojant obuolių pyragą ir nunešat taip. Tai vat kažkokie tais energetiniai mainai, jeigu jums reikalinga pagalba, jūs ją gausit. Gali būti, kad ir jūs būsit labai naudingi kitiem žmonėm, jūs bandysite kitiem pagelbėti, čia gali būti ir taipogi tam tikros gerumo akcijos, būtent kai jūs kažkam norėsite paaukoti, kažkokiem tais fondams galbūt taip. Jeigu turite antrąją pusę, tai čia jūs jausite, kad tam žmogui rūpi jūsų jausmai, rūpi kaip jūs jaučiatės, jisai dėl jūsų stengiasi ir jūs norėsite stengtis dėl jo. Tai yra, kai vienas atiduoda 100% ir kitas atiduoda 100%. Taip, čia nėra žmogus vienas. Tai labai maloni partnerystės korta jums iškrito. Tai liutukai, linkiu didžiausios sėkmės šios pilnaties laikotarpiu. Visas asmeninės paslaugas rasite elektroninėje parduotuvėje. Išsames mėnesio prognozes galite paklausyti tapę Magas klubo nariais. Na ir taipogi būsiu labai dėkinga už bet kokio tipo aktyvumą šiame kanale. Na, o mes kaip visada pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Mergelės. Mergelės, jums iškrito taurių riteris, labai kūrybinga ir svajinga romantiška korta. Būtent riteriai pas mus rodo spartesnį, greitesnį tempą, kai situacija įsibėgėja, o čia jau eina kalba būtent apie kažkokius tai kūrybinius projektus arba asmeninius santykius. Čia būtent jūsų simpatijos gali suaktyvėti, gali jums dažniau skambinti, gali kviesti į pasimatymus. Jeigu turite santykius, tie santykiai gali palipėti laipteliu aukščiau, tai yra sužadėtuvės, vestuvės, kraustymasis gyventi kartu, galbūt apskritai pirmą kartą vienas kitam prisipažinsite meilėje, galbūt žinia apie šeimos pagausėjimą. Jeigu jūs esate žmogus susijęs su kūryba, tai čia gali būti stiprus įkvėpimas, jūs norėsite daug kurti, galbūt kažkokie tais nauji kūrybiniai projektai, o jeigu jūs jau ilgą laiką dirbate ties kažkokiais tai kūrybiniais projektais, tai tempas gali įsibėgėti būtent tų projektų taip. Galbūt kažkur jūs buvote pastrigę, ypatingai mes turėjome retro Merkurijų, tai dabar jūs jau galite pajausti, kaip tos idėjos tampa realybė, yra įgyvendinamos žymiai greičiau. Kitiems iš jūsų čia gali būti malonios veiklos susijusios su vandeniu. Keliaujat į spa, keliaujat prie ežerų, prie upės, prie jūros, taip. Arba kažkokios tai kitos ramios kūrybinės veiklos, kuriom galbūt anksčiau laiko pritrūko, o dabar jūs galite vėl prie jų grįžti. Na ir taipogi gali būti tiesiog malonus pasisėdėjimas su draugėmis, išėjimas į kažkokią tai parodą, išėjimas į muziejų, kažkokios tai kūrybinės, meno, ramesnės veiklos, taip. Galite sulaukti ir džiugių žinių, kadangi šitas riteris labai dažnai gali mums ir pristatyti kažkokį tai komplimentą, pagirimą, kvietimą kažkur tais, čia netgi gali būti džiugios žinios susijusios su įstojimu kažkur, arba priėmimas į darbą, arba tiesiog kažkas jūs gali pagirti, ar jūsų išvaizda, ar kad jūs gerai dirbate, taip. Šita korta yra labai svajinga, kai žmogus skraido padebesiais, na tokia lengva atmosfera, taip. Tai panašu, kad tikrai turėsite kuo pasidžiaugti, norėsis stipriau daugiau pasvajoti ir bus labiau tokia ramesnė atsipalaidavimo būsena. Tai mergelės linkiu didžiausios sėkmės šios pilnaties laikotarpiu. Visas asmeninės paslaugas rasite elektroninėje parduotuvėje. Išsames mėnesio prognozes galite paklausyti tapę Magas klubo nariais, na ir taipogi būsiu labai dėkinga už bet kokio tipo aktyvumą šiame kanale. Na, o mes kaip visada pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Svarstyklės. Svarstyklės jums iškrito monetų devynetas, finansiškai nuostabi korta. Dažniausiai šita korta reprezentuoja vieną žmogų, tai yra žmogaus asmeniniai pasiekimai, nepriklausomybė, finansinė nepriklausomybė, taip.
Tai nėra bendras grupės žmonių rezultatas, o būtent tai, ką žmogus pats pasiekė, kuo didžiuojasi, dėl ko jo savivertė gali augti. Ir panašu, kad per šias 2 savaites jūs turėsite gerą, puikią finansinę situaciją ir taipogi norėsite pasirūpinti savimi, parodyti meilę savo. Nes būtent šita korta reprezentuoja, kad mes norime už tuos pinigėlius kažkaip tais palepinti save, įsigyti prabangos prekių, nukeliauti į grožio saloną, nusipirkti savo komfortišką prabangią kelionę, gali būti ir daugiau laiko praleisto gamtoje, nes šitoje kortoje visada mes matome moterį, kuri tiesiog jaučia harmoniją, pilnatvę būdama gamtoje, pas ją būtent ant rankos paukštelis visada sėdi, taip. Tai per šias 2 savaitės jūs galite turėti stipresnį ryšį su gamta, būtent poilsį gamtoje ar grožio procedūras ir čia moteris tikrai gali palepinti save, jai nereikia pergyventi, kad, sakykime, ar keliauti manikiūrą pasidaryti, taip, ar maisto nusipirkti, čia užtenka viskam. Tai gali būti net ir kažkokie tais papildomi pinigėliai, papildomos išmokos, ar tiesiog daugiau klientų turite, aukštesnės verslo pajamos gali būti, taip, bet moteris stygiaus čia nejaučia ir yra būtent tas jausmas, kad aš kažko tais verta, aš viso to pasiekiau, aš visą tai turiu, aš visą tai susikūriau pats pati, yra toks pasitikėjimas savimi, charizma, išaugusi savivertė ir kažkokie tais malonūs gali būti pasiekimai šių 2 savaičių laikotarpyje. Tai svarstyklės linkiu didžiausios sėkmės šios pilnaties laikotarpiu. Visas asmeninės paslaugas rasite elektroninėje parduotuvėje. Išsames mėnesio prognozes galite paklausyti tapę Magas klubo nariais. Na ir taipogi būsiu labai dėkinga už bet kokio tipo aktyvumą šiame kanale. Na, o mes, kaip visada, pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Skorpionai. Skorpionai, kol daugelis ženklų mėgaujasi, atsipalaiduoja, kažką tai švenčia, jūs panašu turėsite čia ką veikti, jums iškrito lazdų 5, tai yra būtent konkurencijos ir tam tikro sąmyšio korta. Ir tas sąmyšis gali būti tiek išorinis, tiek vidinis. Na, pavyzdžiui, išoriai galbūt jūs esate sportininkas ir čia yra kažkokios tai varžybos, olimpiados, debatai, galbūt jūsų darbinė atmosfera yra tokia, kad reikia konkuruoti su kolegomis, kas daugiau parduos, kas bus efektyvesnis. Galbūt jūs turite savo verslą ir jaučiate, kaip konkurencija auga su kitais verslais ir kad reikia nepasiduoti, reikia išlikti matomais, taip. Galbūt tai yra nuomonių išsiskyrimai ar darbe, ar namuose. Kiekvienas turi savo tvirtą nuomonę ir čia sunku būtent rasti tą kompromisą. Arba tai gali būti vidinis sąmyšis, būtent, kad atrodo nors persiplėšti į 5 dalis, nes tiek čia yra svarbus reikalai, kuriuos reikia padaryti. Na, pavyzdžiui, darbas, tiek kažkokie tais mokslai, tiek sveikata, tiek judesys, tiek šeimos nariai, tiek kažkokie tais renginiai. Galbūt jūs nesitikėjote, kad tempas gali būti toks didelis, galbūt reikia į vieną tašką nukeliauti, kažką paimti, tada nukeliauti į tašką B, ten kažką atiduoti. Ir va taip pirmyn atgal įvairus judėjimas, pasiruošimas kažkam, taip. Bet jaučiasi tam tikras supurtimas, kad čia jau nėra laiko meditacijai, atsipalaidavimui, tinginiavimui, čia reikia mokėti ir bendrauti su kitais žmonėmis, kad rasti kompromisą, čia reikia ir suprasti savo stiprybės, jeigu norima laimėti tą prizinę vietą, čia taipogi ir reikia mokėti planuoti savo laiką, kad įmanoma būtų visur suspėti, viską padaryti ir atsipalaiduoti, taip. Tai korta nėra bloga, jinai tiesiog rodo, kad daugiau visko gali vykti aplink jūs arba jūsų viduje. Ir jums padėtų šių 2 savaičių laikotarpė, būtent ypatingai detalus laiko planavimas, prioritetų sudarimas aiškus ir taipogi suvokimas savo stipriųjų pusių, jeigu norite laimėti būtent toje konkurencijos kovoje.
Tai skorpionai linkiu didžiausios sėkmės šios pilnaties laikotarpiu. Visas asmenines paslaugas rasite elektroninėje parduotuvėje. Išsames mėnesio prognozes galite paklausyti tapę Magas klubo nariais. Na ir taipogi būsiu labai dėkinga už bet kokio tipo aktyvumą šiame kanale. Na, o mes, kaip visada, pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Šauliai. Šauliai jums iškrito monetų dvejetas ir mes matome, kad yra bijoma, kad kažkuri iš dviejų monetų nukris ant žemės. Ir vat būtent čia yra dvi kažkokios tai veiklos, du asmenys, kuriuom reikia skirti vienodai laiko, o tai suderinti būna sunku. Kažkam iš jūsų čia gali būti pilno etato ir pusės etato darbas, darbas ir studijos, darbas ir asmeniniai santykiai, karjera ir sveikata. Net ir viename darbe gali būti du vadovai, kuriem jūs turite paklusti ir kurie turi visiškai skirtingus reikalavimus būtent į jūsų pusę ir jums reikia įtikti abiems. Taip, ir va čia yra tas laviravimas, kad padaryti viską idealiai, kad viskam užtektų laiko ir kad visi būtų patenkinti. Tai čia labai svarbu yra detaliai planuoti savo laiką, jeigu norite, kad nei viena moneta būtent jums iš rankos neiškristų. Kitiems iš jūsų čia gali būti svarbus pasirinkimas, kurį reikės priimti, ir jį priimti geriausiai yra iš finansinės perspektyvos. Tai yra būtent išanalizavus, kas jums finansiškai labiau apsimoka. Čia negalima žiūrėti į situaciją tik iš pirmo žvilgsnio. Na, pavyzdžiui, jūs galvojate įsigyti pigią rankinę ar brangią kokybišką rankinę. Iš pirmo žvilgsnio atrodo, kad pigią rankinę, taip, bet kai jūs suprantat, kad jinai jums neatlaikys 5 ar 10 metų, kad ją labai greitai reikės keisti, ir jūs taip pasiskaičiuojat, kad galbūt apsimoka vieną kokybišką rankinę pirkti, negu 10 nekokybiškų, taip, ilgojo laikotarpio, arba kažkokį tai, na, pavyzdžiui, mobilųjį. Ar pirkti pigesnį, kuris po 2 metų visiškai nebeveiks, ar nusipirkti brangų, kuris jums gali išlaikyti 5 ir 7 metus, ar tas pats apie kompiuterį, taip, priklauso būtent nuo jūsų poreikių. Tas pats ir apie automobilį. Tas pats ir su darbu. Čia reikia labai atidžiai viską išanalizuoti. Jums gali atrodyti, kad jums labiau apsimoka važiuoti į kitą miestą, nes ten būtent atlyginimas to darbo pasiūlymo yra didesnis. Bet jeigu jūs paskaičiuotumėt, kiek jūs laiko užtrunkate kelyje kiekvieną dieną, kiek jūs išleidžiat kurui, jūs galite pamatyti, kad pigiau, labiau apsimoka iš finansinės ir laiko perspektyvos pigesnis darbas jūsų esamoje lokacijoje, taip. O galbūt čia atlyginimas mažesnis, bet čia jums suteikia visą maitinimą ar apgyvendinimą. Tai kai šita korta iškrenta, čia labai svarbu yra pamastyti tiek trumpalaikę, tiek ilgalaikę perspektyvą, kuris variantas kiek laiko jums gali išlaikyti ir iš tiesų kiek jūs investuosite, kiek po to reikės investuoti. Ar tikrai daiktas atsipirks, ar tikrai išlaikys tiek metų, kiek jūs planuojate jį naudoti. Tai jeigu jūs rinksitės vieną iš 2 darbų, tai turite apie visas šitas smulkmenas pamastyti. Jeigu jūs rinksitės kažkokią tai prekę, pirkinį, irgi turite pamastyti būtent apie tuos savo visus poreikius. Jeigu reikės, pavyzdžiui, derinti individualią veiklą ir samdomą darbą, tai tiesiog, kaip ir minėjau, tiesiog išsamiau, detaliau susiplanuojam kiekvieną savo valandą, kad nei viena, nei kita moneta nenukristų. Na ir apskritai tai yra finansinė korta, kai reikia labai gerai paskirstyti pinigus, kurie ateina ir pinigus, kurie išeina. Tai čia gali būti, kad šių 2 savaičių laikotarpyje tiesiog natūraliai susidomėsite, kas vyksta jūsų banko sąskaitoje, kur tie pinigai iškeliauja, iš kur jūs tos pinigus gaunate ir kaip padaryti, kad nereikėtų sunkiai laukti to kito atlyginimo, kad galbūt pavyktų šiek tiek pasitaupyti tų pinigų ar kažkur tais investuoti. Tai čia gali būti kažkokie tais biudžeto analizės reikalai. Na, o jeigu pinigų trūksta, tai šita korta sako, kad atsakingiau žiūrėkite į savo piniginę
Ir šių 2 savaičių laikotarpyje per daug neatsipalaiduokite ir tiesiog neišlaidaukite. Jeigu jūs tikrai susiplanuosite kiekvieną savo išleistą pinigėlį, taip, kur jisai bus išleistas, dėl ko, ar jums tikrai reikia tos prekės, ar jums nereikia tos prekės, tokiu būdu jūs galėsite iki kito atlyginimo ištverti. Bet jeigu jūs turėsite impulsyvius pirkinius, tai tuomet gali būti sudėtingiau. Čia eina kalba būtent apie tuos žmonės, kurie sunkiai nugyvena, išlaukia kito atlyginimo. O jeigu pas jūs yra jau kažkur tai santaupų, yra kažkoksai tai saugumo krepšelis, tai tuomet šita žinia ne jums, bet vis tiek gali būti kažkokie tais apskaitos, balanso, audito reikalai būtent šių 2 savaičių laikotarpyje. Tai šauliai linkiu didžiausios sėkmės šios pilnaties laikotarpiu. Visas asmeninės paslaugas rasite elektroninėje parduotuvėje. Išsames mėnesio prognozes galite paklausyti tapę Magas klubo nariais. Na ir taipogi būsiu labai dėkinga už bet kokio tipo aktyvumą šiame kanale. Na, o mes, kaip visada, pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Ožiaragiai jums iškrito kardų tūzas, tai yra naujų pradžių ir komunikacijos korta. Kas čia pas jūs gali vykti? Čia gali būti svarbių sutarčių pasirašymas, svarbus skambučiai, svarbios dėrybos, kažkokių tais dokumentų atnaujinimas gali būti, naujos studijos, naujos žinios kažkokios tai, nauji kursai. Kardų tūzas jums gali atnešti svarbę idėją, kuri jums netikėtai šauna į galvą ir jos apleisti nereikėtų, ją reikėtų ir toliau vystyti, jinai jums gali būti labai naudinga. Na ir taipogi šitas kardas gali dėti tą paskutinį tašką ar kažką tais nukirsti, atkirsti iš jūsų gyvenimo. Bet kokiu atveju tai yra logiška, racionali korta, kuri įneša į jūsų tas 2 savaitės aiškumo. Ir tas aiškumas gali ateiti su tam tikrom pabaigom. Galbūt jūs dedat paskutinį tašką kažkokiuose tai santykiuose ar kažkokiuose tai darbiniuose reikaluose, taip, ir jums aišku, kad viskas. Šitam darbe aš nepasilieku, man reikia ieškotis naujo darbo, taip. Ar jūs nutraukėt senas draugystės, kažką tai užblokuojat socialiniuose tinkluose, taip. Šita korta yra logiško, racionalaus mąstymo ir žingeidumo. Galbūt jūs kažkuo tais domėsitės, galbūt jūs stebėsite kažkokius tai žmonės per nuotolį socialinėje erdvėje, taip, kurių kažkurį tais ilgą laiką nematėt. Na ir taipogi kardas gali taisyti. Taisymas gali būti tiek kūno, tiek įrangos kažkokios. Tai, pavyzdžiui, garantinis taisymas, kažkas tai namuose sugenda, ar automobilis sugenda, reikia vežti į autoservisą. Taip. Sveikatos taisymas gali būti kraujo tyrimai, gali būti kiti kūno tyrimai, gali būti žaizdos siuvimas, metalas kūne, kažkokios tai injekcijos. Galite turėti kažkokį tai svarbų bendravimą, dėrybas. Apskritai šita korta rodo būtent tą žingeidumą ir blaivą aštrų protą. Tai čia labai svarbu šių 2 savaičių laikotarpyje viską matyti logiškai, informaciją patikrinti ir prieš dedant savo parašą viską dar kartą labai gerai persiskaityti. Galbūt jums kažkokioje tai gyvenimo srityje truks informacijos ir čia gali pasijungti tas žingeidumas, kad reikia daugiau pasiskaityti, daugiau paanalizuoti, kad visą šitą situaciją pavyktų matyti tikrai, realiai, be jokių rožinių akinių ir be jokių fantazijų. Tai ožiaragiai linkiu didžiausios sėkmės šios pilnaties laikotarpiu. Visas asmeninės paslaugas rasite elektroninėje parduotuvėje. Išsamių mėnesio prognozių galite paklausyti tapę Magas klubo nariais. Na ir taipogi būsiu labai dėkinga už bet kokio tipo aktyvumą šiame kanale. Na, o mes, kaip visada, pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Vandenį. Vandenį jums iškrito didysis arkanas žvaigždė. Labai graži pozityvi korta. Na, visų pirma, žvaigždė yra matomas dangaus kūnas, dėl to ir jūs galite tapti žvaigždėmis šių 2 savaičių laikotarpyje.
ar kažkur užlipti ant scenos parodyti savo talentus, ar tiesiog būti išskirtiem kaip geriausiam darbuotojam savo darbo kolektyve, taip. Ar tiesiog, jeigu jūsų darbas susijęs su socialiniais tinklais, tai čia jūs galite būti labiau pamatyti negu įprastai. Na ir taipogi žvaigždė yra pozityvumo vilties korta, kad ateitis bus dar geresnė negu yra dabartis. Ir jeigu jūs turite tokią emocinę būseną, tai reiškia, kad gyvenimas po truputėlį pradėjo eiti pozityvia vaga. Taip, galbūt jūsų sveikata buvo prasta. Tai čia jau sveikata stiprėja, gerėja ir dėl to pas jūs atsiranda ta viltis, kad ateityje viskas bus dar gražiau. Galbūt ilgą laiką neturėjot jokių svajonių tikslų, tai čia tos svajonės gali pas jūs atsirasti ir jos jūs įkvėps eiti, judėti į priekį. Gali būti, kad nukeliausite į kažkokios tai įžymybės pasirodymą. Būtent susitiksite su žvaigžde, taip. Galbūt jūsų dėmesys būtent keliaus į astrologiją, astronomiją, galbūt dažniau pažiūrėsite į dangų, galbūt nukeliausite į planetariumą, viskas, kas susijęs su dangaus kūnais, taip. Na ir taipogi žvaigždės korta gali išpildyti jūsų kažkokią tai svajonę, čia jūs jau galite priartėti jos link, o kažkam iš jūsų tai bus tiesiog naujos svajonės. Bet kokiu atveju šita korta rodo, kad pas jūs pagaliau atsiranda ta viltis, kad viską galima išspręsti, pas jūs grįžta tos jėgos. Na ir taipogi šita korta yra labai kūrybinga. Tai jeigu jūsų darbas susijęs su kūryba, tai panaudokite būtent šitą energiją, bandant kažką tai sukurti gražaus. Na, o jeigu jūsų darbas susijęs su socialiniais tinklais, tai nebijokite savęs ten daugiau parodyti, pamastykite apie marketinginę kampaniją, kažkokias tai reklamas, taip, nes čia jūs galite būti pastebėti. Čia jūs galite išsiskirti iš minios. Svarbiausia čia jums būtų svajoti. Ypatingai jeigu jūs ilgą laiką jau neturite energijos ir noro ir motyvacijos, tai tiesiog susikurkite tokias svajones, kurios pagaliau jūs priverstų pajudėti iš to stagnacijos taško, kurios iš tiesų jūs motyvuotų, kurios būtų tikrai jūsų svajonės, ne kažkieno jums primestos svajonės, o iš tiesų jūsų tos pačios giliausios, kurios priverstų kasdienybę matyti pozityviau ir judėti savo tikslų link. Tai vandeniai linkiu didžiausios sėkmės šios pilnaties laikotarpiu. Visas asmeninės paslaugas rasite elektroninėje parduotuvėje. Išsames mėnesio prognozes galite paklausyti tapę Magas klubo nariais. Na ir taipogi būsiu labai dėkinga už bet kokio tipo aktyvumą šiame kanale. Na, o mes kaip visada pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Žuvis. Žuvytės jums iškrito monetų septynetas. Monetų septynetas dažniausiai yra laukimo fazė, nes didžiausią dalį pastangų jūs jau įdėjote praeityje. Būtent jūs praeityje pasodinote kažkokį tai medelį, pasodinote sėklą ir iš jo jau dabar kažkas tai auga. Ir čia jūs, jeigu praeityje įdėjote pastangų, čia pas jūs gali atkeliauti pirmas derlius, pirmi vaisiai. Na, pavyzdžiui, jūs pradėjote naujas studijas ir jūs jau pradedat gaudytis, kas ten vyksta, o galbūt jūs jau turite pirmus klientus, galbūt jau į kažkokią tai įmonę įsidarbinote kaip asistentas ar kaip praktikantas, taip. Čia yra pirmieji vaisiai, jūs jau juos matote, bet tas derlius dar nėra toksai skanus, saldus ir čia gali kilti abejonės, kada aš gausiu tuos skanius vaisius. Tai čia yra tas etapas, kai galbūt reikia pakeisti įrankius, nes pats medis jau užaugo ir čia jums reikia pamastyti apie kažkokias tai papildomas galimybes, kaip įmanoma būtų, sakykime, tą savo veiklą, tą verslą auginti toliau. Čia jūs jau galite pereiti į kitą verslo stadiją, kur galbūt reikia pritaikyti kažkokius tai dirbtinio intelekto įrankius, galbūt reikia jums specialistų konsultacijos, ar tai yra kažkokie tais apskaitos reikalai, ar marketingo reikalai, ar investicijų reikalai. Svarbiausia, nemesti kelio dėl takelio,
Nes čia yra tas etapas, kur pagrindinis darbas, daug veiklos buvo praeityje, o dabar yra tokia laukimo fazė, kad atrodo gal niekas ir nevyksta, gal daugiau nieko ir neįvyks. O iš tiesų tai yra labai svarbus šitas etapas, kurį praėję vėliau jūs gausite dar stipresnį rezultatą, dar geresnį rezultatą. Bet kadangi jau situacija pasikeitė jūsų veikloje, jūsų versle, čia reikia ir įrankius pakeisti, kad tas efektyvumas, kad tas pelnas būtų geresnis, didesnis ar greičiau pas jūs ateitų. Taip, jeigu jūs iki šiol nieko nedarėte, tai šita korta sako, kad reikia pradėti investuoti į save, į savo žinias, į savo gebėjimus. Ir tai yra lėtas procesas, čia nereikia skubėti. Čia nereikia tikėtis, kad rytoj jums iš dangaus milijonas nukris, o reikia nuosekliai dirbti. Taipogi kažkam iš jūsų čia gali būti, jeigu jūs investavote, ilgą laiką investavote į kažkur tai taip, ar į akcijas, ar į obligacijas, ar į nekilnojamą turtą, ar į kitus dalykus, tai čia jūs galite pajausti, kaip jūsų ta investicijų vertė išaugo. Jeigu jūs į niekur neinvestuojate, čia pas jūs gali atkeliauti tas susidomėjimas, kad galbūt atėjo metas kažkaip tais ne tiesiog taupyti banko sąskaitoje, o tuos pinigus kažkur tais dalį bent jau suinvestuoti. Tokie įvairūs biudžeto paskirstimo, investavimo klausimai pas jūs gali atkeliauti. Bet jeigu jūs ilgą laiką jau kažką tai stengiatės darėte dėl savo karjeros, dėl savo verslo, dėl savo profesinės ateities, tai čia gali ateiti toks etapas, kur atrodo neįdomu ar nieko nevyksta, ar kad jau situacija nepagerės, tai situacija keisis, bet tiesiog atėjo naujas etapas šitoje kelionėje ir jūs turite taipogi prisitaikyti, taip, pamastyti apie naujus įrankius. O jeigu iki šio laiko nieko nedarėte, tai šita korta jūs kviečia būtent permastyti savo taupimo, investavimo strategiją ir taipogi pamastyti, ar jūs pakankamai investuojate į savo žinių bagažą, į savo sveikatą, į savo praktiką, darbą, karjerą. Ar nėra taip, kad jūs norite daug, bet patys mažai pasistengėte, taip? Tai kuo daugiau pasistengsite, tuo geresnio rezultato, skanesnių vaisių galite tikėtis ateityje. Bet čia yra toks ramus, lėtas, nuobodus etapas, kuris labai dažnai žmonės suklaidina, jiems gali atrodyti, kad niekas čia nepasikeis, o iš tiesų tai yra etapas labai svarbus, kai jūs, pavyzdžiui, formuojate socialiniuose tinkluose savo kaip žmogaus, kaip profesionalo įvaizdį, o galbūt kuriate savo prekinio ženklo įvaizdį ir tas įvaizdis nesusikuria per vieną dieną. Tai yra ilgas procesas, taip kad jo neapleiskite, tik pasirinkite naujus efektyvesnius įrankius ir toliau rūpinkitės savo medeliu. Tai žuvytės linkiu didžiausios sėkmės šios pilnaties laikotarpiu. Visas asmeninės paslaugas rasite elektroninėje parduotuvėje. Išsamių mėnesio prognozių galite pasiklausyti tapę Magas klubo nariais ir taipogi būsiu labai dėkinga už bet kokio tipo aktyvumą šiame kanale. O mes, kaip visada, pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate.